Lango klijai. Stiklo klijai. Su šituo pagrindu. Primer. Sakė, labai gerai suplakti prieš tepant šitas dalykas. Langas nuvalytas. Sunkiai spaudžiasi? Jonas šūdina šitas, na, habais. 2 eurai 19 centų sen. Skamba taip pat kaip ir spaudžiasi. Nu, bet svarbu, kad langas neiškristų. Praeitą, kai klijavom, tai neiškrito dar. Ledas, ką? Reikia apie patarpiukas padaryti. Ir tada dam išmokas. Žinojus. Praeitą kartą mano pačio labai nesuėjo. Na, tai. Dabar puikiausiai. Tekšt, tekšt, tekšt. Biški zolkas reikės. Čia šitą mik, mik. Čia išlindęs šitas galiu, kakas. Galiu padaryti, kad tas būtų irgi priklyvotas. Paskui nupjausi šitą. Jo, šitą dabar... Ne. Gal dabar, let's not. Šitoj pusė irgi išlindė lygiai taip pat. Gerai, esi čia kur buvo, žinokai. Įtampa. Yeah. Žemė. Gal jis aukščiau turėtų biškimą, ne? Jis ten išponkės įsistatės, ne? Jis negali aukščiau, bet... Čia, aišku, šitas biškiai taip turėtų. Nes to išponkės, tai slankiančias, taip pat tam šūdą. Čia užsispatė. Labai labai užsispatė. Perinktas vienas dar kart sukas jisai. Šiaip tai visai normaliai. Gal biškiukų net ir geriau, nieko naujas. Nu, toks... Reikia rebildinti ir savo vardą, definiu. Nu. Jeigu jau skris. Jis vis tiek į priekį skris, kaip ja, lėktuvas toks. Tai ar apatinis arba viršutinis, aš nepamenu. Kurva, kaip pūčia gerai. Remont. Veikia? Mašinas reikia, bet... Tai gerai, nu, viskas reikia dėti į šitą. Aš glaistai suskylę, kur palikai tepdama savo smas čiego. Jis dėlai sam. Paimšiu dar nuo čia va, pamenį šitą mūsų dėdą mėgstamiausią. Kas dėlai sam? Aha. Tai kaip aš jį galiu pamiršti. Vis. Čia kaip lietuvių liaudės pasakos, tu jas atsiminsi visada. Praštuk kažkutas kažkučių laužė ar dar kažką. Imk tą visą radiką. Apie gal niekur ne, nešam ar mašinos pabandysim. Nu, tai pridedam prie zateškinsiu aš ant jo. Gerai, jis jau veikia. Jis jau proof of concept. Ką čia bandyti? Nes jau pratestuoja iki pat gomtės. Taip. Nu jum. Žiūrim, bandam. Maskatojasi. Biškį padarėm burdaką. Bet be žbaras vieta jau. Jis čia kyšo. Nelabai matosi. Bet ten yra atrama jo. Kaip čia dabar atrast? Toj pusėj, ne toj. Žeš, nice. Patvirtinasi jisai į standartinio bamperio vietą. Čia pagamintas vamzdukas su įpjava, kad galima būtų jį užvauti iš pilkos išlindusios. O ten yra tiesiog varžtas įsuktas. Kitoj pusėj tas pats.
Čia įsuktas varžtas, o čia išpilka. Ir čia yra tiesiog įpjova, kad jį iš viso galima būtų užmauti. Ir ten užsisuka veržlė. Iš vidaus jisai maždaug taip atrodo. Lenktas su vamzdžiu ir lankstymo stakliam. Na taip, rankom lankstytas, bet pagal standartinę bamperio formą jis visą atkartoja. Padangos, lankangai, AS2+. Visi šeši vienodė, priekiai 2.5 ir gal taip pat. Nu ir aišku, Merfio dėsnis prieš pat išvažiuojant numirė pagrindinė relė masės išjungėjų valdomo. Va šitą va, taiko elektronikas. Tai visą laimę, kad turėjau atsarginę, tai pakeičiau, sudegė jos off rytės apvija turbūt. Nu, žodžiu, nai, tik įsijungus, nieko daugiau nevyksta. Tai realiai tas pats, kas tuos du sujungti, nieko daugiau nedaro. Nu, bet padangas jau sumontuotas, mašina jau kuriasi važiuoja. Duosiu daiktus. Važiuosim driftinti. Pasikroviau. Pasiskolinau traliuką iš Roberto Lyso. Ačiam. Biški pasiverčia jisai pakėlus priekį. Vienintelis minusas, kas man nelabai patinka, kad susiriša. Nėra kablių kabinimui, nes čia tik faniera. Tai reikia rišti taip ratus. Reikia priekiai tam, galai tam. Nelabai man patinka, bet netoli važiuoti, nei užsienį važiuojam. Tai rekas labai patogus. Biškai įdėjau kažkur šurinų padangų, tiesiog, kad užpildyčiau tą tušę erdvę, kad nesiridentų ratai. Žodžiu, žiam kūro. Ir į Šiaulius.
varžybų. Sekėsi pakankamai neblogai, mašina veikia, viskas labai tvarkoja, biškis prašoviau su padangom. Nėra jas tokias geros, kaip man jas pagyrė. Priekė jas visai okei veikia, bet galui tai jos per silpnos. Gal kokį trečdalį sudavėjau padangų, nu bet nepasiteisino jos. Ne vieną naują brėžimą, visi seni. Viskas buvo ok, buvo pora tokių klauskolų su Paulium Karkleliu. Kai jisai užsistabdė ir aš atičiažiau į jį galu. Bet ne vieno naujo brėžimo nėra. Kvalifikacijoje truputėlį prašoviau ir pirmas runas buvo su neišpildytais clipping pointais. O antrą kvalifikacijos runą dariau max rūkštų. Bet biškį persideginau ir išlėkiau vienu ratu iš trasos tokioj labai nedėkingoj vietoj per Rumble Stripą ir tiesiai peršokau nuo Rumble Strip ant asfalto ir pakėliau biškį dulkių. Teisėjai tai užskaitė kaip išvažiavimą iš trasos, gau nulį. Žodžiu, pirmas kvalifikacijos runas buvo nepakankamai geras, kad patekčiau top 3-2, tai žodžiu, susideginau pat save. Nu, bet mašina veikia figenai. Ne vieno techninio, ai, buvo vienintelis dalykas, kad akumas buvo nusprogęs. Tai mėginau išimti akumą iš tos mašinos. Netiko dydis į akumo dėžę, tai draugas nuvažiavo į Kuršėnus, nupirko naują akumą. Pakeitėm, nelabai buvo kada filmuoti, bet žodžiu, tik tai vienintelis akumo keitimas buvo mum problema tą dieną.